Sveiki visi, su jumis kągi šiandien Laura, su manim mano draugas Joris. Ir kągi mes šiandien filmuojam va šitą video, kurį jūs matote. Mes statom miestelį, va vienas namukas yra jau. Nu ir kągi mes... Čia vėliava, pas mane tokie modai, va, čia kepta viena yra, ten kiškis. Nu, po to vis... Parodyk tą žuvis, labai tą žuvį. Nu, pažiūrėkit iš tokia žuvis. Gal ir jūs visai matote tokių modų. Tai jeigu norite, tai rašykite Laurą ir skambinti. Aš duosiu skypę, bet ne savo tėčių, nes mano ten skypę problema. Ir kas nori tokių modų, pasakysiu, kaip jos padaryti. Per skypę jums galėsimai pasakyti. Tai kągi, aš ir turiu savo skypę, bet aš prie jos nesėdžiu. Tai todėl, nes mano brolis kompą įsivežęs į Angliją. Jo. Tai... O kitas kompas pas močiutę? Jo, pamiršau. Čia, kaip matote, galima yra tokių šarvų, jei norit tokių modų, tai va. Galim tai va statyti. Nu, gerai, Laura padeda. Nu, ir po to šarvus va pasakyti. Nu, aš po to padarysiu video apie visus šitos modus. Gerai, mes filmuojam. Lauras toliau stogą namus statyti. Gerai, aš dabar statau antrą namą, statau stogą. O toks pas mane stogas bus čia. Jo, ir jeigu jūs norit laikinkit, jei nenorit laikinti, tai spausite daug. O jei norit laikinkit, skambinkit į Laurą, parašykit Laurą. Asanavičiūtė. Ir tada galėsit skambinti mum į Skype'ą ir mes būtinai galėsim prisijungti. Ja, bet aš filmuosiu video tik 10 minučių, o jau, liko tik 8 minutės. Nu, kaip nežinau, gal ne. Kas gal? Neaišku, gerai. Jei norėsit kitą video pamatyti, tai ten aprodysime jums viską. Ir mišką, ir taip toliau. O per šį video mes kol kas pastatysim dar šitą namą ir dar vieną. Ir tada jau galėsim baigti video, tada pro kitą video rodysim ten gyvūnus naujus. Ir taip toliau. Mišką parodysim, kur ten pilna gyvūnų, kiškių visokių. Ir jei jums patinka gyvūnai, tai prašom laikinkit, labai smagu, žinau. Įdomu gyvūnai labai. Bet jei jūs nenorit laikinti, tai nežinau, jūsų problema. Bet jei jūs norit laikinti ir jums tėvai neleidžia, tai tikrai ne mano problema. Prašykite tėvų ar kažką tokio, maldaukit, nežinau. Bet tai gerai, Laura, kitą namą statyk. Šitą dar nepasačiau. Tai fuck, čia toks negražus. Eik šikt. Kodėl negražus? Fu. Geriau tą išgriauktas laiptelius. Va šitos jo. Tai galim čia blokus pastatyti. Palik, ne, fui bus. Pažiūrėk. Ne, žiūrėk. Negražu. Aš matau, Laura, tave. Aš tam namelį tokia. Ai, šiek ne tą paėmė. Reikia. Ai, tu. Nahui, ne iš tą medžią pastatėm stogą. Nieko tegul būna šitas. Ai, šitą reikia mum. Nu, tai va, žiūrėk kaip gražu. Oi, lietus, nekenčiu lietaus. Later, downloading and file. Tuo man kėdą biškį pasitaisiu. Laura man biškį nuo Skype'o. Aš čia grįžau. Pakeliu. Labas. Kur buvai? Ai, man brolis biškį šitą sakė, kad... Nu, kaip suprantate, su broliu Anglijoje, tai dabar man biškį brolis norėjo parašyti draugai, tai... Galiu toliau jau žaisti. Kaip mano vaštė išgąsdino, kad pažiūrėjau. Laura! Žinai ką? Atsirado auksiniai šarvai jau. Viskas atsirado. Viskas jau atsirado auksiniai šarvai.
Aš grįžau. Trupučiuką laginą mainas. Galvoju, jau atsirado auksiniai šarvai. Buvo toksai... Tu aš Man tas žuvis taip patinka, žinok, dabar taip, tame žirėlį. aprodau jums šitą namą. Jis dviaukštas, čia stovi vėliava. Ir nejuda, jei nepastebėti. Mūsų kačiukas atsargiai gali išbėgti. Kačiukas! Kačiukas, tik nemu. Klauso. Va, čia kačiukas pas mus. Sėdėk. Blia, negalim pasidėti. Čia dvi petys, čia craft table ir skrinė. Čia maistas. Kągi Toliau, viršai. čia kopėčios. Toliau. Lovų nepadėjom. Šarvai. Lovų Jo, nepadėjom. lova. Taigi žinokit, kad mes čia mums tik draugas davė G-modą, todėl kad čia yra jo servas. Jo. Nu, čia toksai Bet servas. šitas joris tai kažkur tai toli taip stato, nežinau kur jo. Aš dabar ežerėlį tam, kur pas tave žuvį tupiu ten, tai man tai jos patinka. Gerai, aš čia. Daugiau Laura neapsimoka pauzių daryti, taigi. Dabar einam. Aš dabar noriu labai biblioteką pastatyti. Tai galima kiekvienam namelį pas... Tai bus blogai, taip labai ilgai, žinok. Ne, kaip tai gerai. Ne. Nu, komentaruose parašykit, kaip bus geriau. Ar taip, kaip pasakė Joris nameliuose. Mums jau metas baigti. Ai, dar ne, dar liko 4 minutės. Tai jo. Va, gerai. Ko tu? Pas tave F5 neveikia. Kas čia buvo? Tu jungi F5. Pas tave neveikia F5? Ja. Žinau, Laura, kodėl tu tokį skiną užsidėjus? Aš neužsidėjusiu. Čia per 1.8 neveikia. Ką tu čia darai? Biblioteka. Bet bibliotekui nedėk. Bet tokia mini biblioteka bus, ne? Jo. Kam tu taip toli nuo namų visus statei? Ai, arti. Ble, per arti. Nu, tegu. Čia tipo jis Patok. Jis tipo pastatė biblioteką, kuris čia gyvena. Kaip pas tave lagina aš? Ir kai... Nu, tai dėl to, kad aš bendikemą jungiu. Dėl to, kad filmuoju. Kaip matote šitą ekraną reklamą? Aš ir šiaip filmuoju video, tik O jei norit šiuos video pažiūrėti, pavyzdžiui, draugam, jei norit pasakyti, tai parašykit Laura Sanavičiūtė ir jums išmes šitus visus video. Taigi, jei norite komentarų, jo mums už 2 minučių baigsis video, tai dar gal spėsim biblioteką. Jo. Tai tik greitai padaryk. O jeigu jūs norit modernų namą pasistatyti, tai laikinkit. Jei jūs rusai ar lietuviai, taip pat. Aš darysiu rusiškus video. Nu jo, mes čia dviese kol kas, tai pas mus lietuviškas video. O taip, tai jau viskas, daugiau gali jau, nu nežinau. Minutė liko. Minutė laiko, nu mažiau jau biški, bet ką daryti, jau galima atsisveikinti. Bet spėsi tikiuosi. Nu, vat kažkur taip. Ir gerai. Nu, tipo medis. Nu, va, biblioteka tokia bus, va, tokia, va, čia, tokia. Nu, Pirmoje dar kažkiek reik duris įstatyk. Nu, tas tokias gražias labai. Galvau ten zombis. Galvau čia va zombis. Tau prieš akis. Žiūrėk, kiek liko. Aš skrendu, tai skraidžioju. 10 sekų liko kažkur. Apie 10 sekų. Nu, jau mažiau. Nu ir gerai, atsisveikinam. Su jumis kągi šiandien buvo Joris ir Laura. Iki. Iki visiems, iki. Iki.